Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Ir štai kokius svarbiausius šios savaitės įvykius apžvelgsime šį kartą. Ateinančią savaitę minėsime Kultūros dieną. Praėjusį savaitgalį jam žino poilsio kelionę palydėtas kraštietis rašytojas Marcelijus Martinaitis. Vakar Raseinių viešoje bibliotekoje vyko renginys skirtas tarmių metams paminėti. Raseinių KKS Senor Velita tinklininkai Lietuvos vyrų tinklinio pirmos lygos čempionato nugalėtojai. Ateinantį pirmadienį, balandžio 15-ąją, minėsime Kultūros dieną. Ta proga ne tik tą dieną, bet ir kelias savaitės po jos mūsų rajone vyks nemažai kultūrinių renginių. Balandžio 15 dieną 1935 metais Vašingtone, tuometinio prezidento Roosevelto kabinete, buvo pasirašytas Rericho paktas sutartis dėl meno, kurią tuo metu pasirašė 21 Amerikos žemyno šalis. Todėl būtent ta diena ir laikoma Kultūros diena, o Lietuvos Respublikos Seimas 2006 Liepos 19 dieną priėmė įstatymą skelbiantį balandžio 15 Kultūros dieną, siekiant atkreipti visuomenės dėmesį į tai, jog kultūra yra žmogaus dvasingumo išraiška, galinti padėti sukurti geresnį ir gražesnį rytojų. Primenama, jog reikia saugoti kultūros vertybės, būtina stiprinti visuomenės, o ypač vaikų ir jaunimo kultūrinį švietimą. Mūsų krašte ne tik didžiausia dėmesį kultūrai skiria, bet ir šioje srityje dirba Raseinių rajono kultūros centras, viešoji biblioteka bei Raseinių krašto istorijos muziejus. Šių įstaigų vadovai bei darbuotojai šiek tiek nuogąstavo dėl esamos kultūrinės padėties visoje šalyje, kuriai anot jų skiriamas per mažas dėmesys. Jūsų nuomone, kokia yra šiandiena kultūros situacija Lietuvoje? Lietuvoje kultūros situacija negalėtum pasakyti vienu sakiniu. Atrodytų, kad situacija kultūros žmonių pasiryžimu dirbti, kurti, atrasti ir žmonėms dovanoti kultūrą yra 100% puiki. Tačiau iš kitos pusės, jeigu paimtume, kultūrai dabar mes jaučiame, yra skiriamas per mažas dėmesys tų žmonių, valdžios atstovų, kurie turėtų turėti priedermę pasirūpinti kultūra, kad jinai neišnyktų. Jeigu lygintume, atmeskime 10 metų atgal, per 10 metų pakito? Pakito situacija be abejonės. Iš tiesų, dar prieš 10 metų mes gyvenome Lietuvos nepriklausomybės aidais. Ir tikrai atrodė, kad per tą 10 metų po nepriklausomybės paskelbimo mes padarėme kultūroje didžiulius, gigantiškus žygdarbius ir lyg tai pradėję buvom save patys ir galbūt ne vien mes raseiniškiai lyg truputį kilstelėti virš žemės, kad tikrai kultūra reiškia turi tą tokią poziciją, kad jinai atgimimo laikotarpyje labai reiškėsi, labai gražiai gyveno, širdingai klestėjo, tačiau paskui pradėjom matuoti save ir truputį sėdom vėl ant žemės. Ir tuos 10 metų pastaruosius jau buvo tiesiog vėl čiutne iš naujo statyba, kultūros statyba. Vos ne iš naujo, reiškia, reikia statyti kultūrą, poziciją, todėl kad kaita valdžių, kaita žmonių įtakoja, kad tu turi vėl iš naujo pasakyti nekintamą tikriausiai kultūros darbuotojo poziciją. Nes kultūros darbuotojas, tikras kultūros darbuotojas, tikrai, reiškia, širdyje jis neša tą kultūros daigą, jis jį sodina, augina, puoselėja, laisto ir nori, kad tą derlių gautų visa tauta. Ir visi žmonės, visa bendruomenė gautų tą derlių. Dažnai gauna jinai jį, tikrai. Ir negali sakyti, kad žmonės abejingi kultūrai. Ar, sakykime, apskritai valdžios visi atstovai abejingi kultūrai. Ne. Yra perliukų, yra gražių idėjų, aišku, padaroma. Bet mes sakome, kad galėtų ir daugiau rūpesčio būti. Ateinanti savaitė skirta kultūros savaitės. Kiek tai Raseinių krašto istorijos muziejus? Kaip paminėsite šią savaitę? Taip. Raseinių krašto istorijos muziejus kultūros savaitę minės rengdamas vieną įspūdingiausių
parodų, atvažiuoja į Raseinius, fotomenininkas, labai žinomas fotomenininkas iš Ukrainos ir 24 balandžio vyks muziejuje parodos atidarymas. Nenoriu išduoti pavardės kol kas, tai tegu būna intriga, teks žmonėms pasekti laikraščiuose, Raseinių televiziją pastebėti, kuri kultūrai skiria nemažą dėmesį, ir sužinoti, kas per menininkas atvyksta į muziejų. Reikėtų visiems tikrai, ką sakiau prieš tai, padaryti, pasekti informaciją ir pasinaudoti unikalią progą Raseiniuose, pamatyti unikalią foto parodą, kuri aplankiusi yra bene visą Europą, Europos sostinės ir ne tik tai Europos šalių sostinės, pasaulinio lygio paroda Raseinių krašto istorijos muziejuje. Aš galėčiau labiau kalbėti apie bibliotekų situaciją Lietuvoje. Iš tikrųjų, dėmesys valdžios bibliotekoms yra, tačiau nėra pakankamas, nes jeigu žmogus nori skaityti visapusišką literatūrą, biblioteka negali suteikti tos informacijos, tų knygų, galbūt, kurių labai reikia. Tai nėra gerai, mus tai liūdina, tačiau pastaruoju metu jau situacija šiek tiek gerėja, finansavimas pradeda didėti, todėl žmonės grįžta į biblioteką, mes džiaugiamės skaitytojais, džiaugiamės lankytojais, nors rajone gyventojų mažėja, tačiau bent jau viešoji biblioteka išlaikom tą patį skaitytojų, lankytojų skaičių. Labai nežymiai, galbūt emigracija lemia, kad gali truputį sumažėti. Tačiau mus džiugina kitas tai, kad biblioteka gali suteikti erdvę jau ne vien tik norintiems skaityti. Čia gali rinktis kultūrinius renginius, organizuoti ir jaunimas, bendradarbiaujama su mokyklomis, su kitomis kultūros įstaigomis. Taigi biblioteka tampa ne tik tai knygų šventovė, bet tampa bendruomenės veiklos kultūros centru. Kultūros savaitė biblioteka kokius renginius organizuoja? Šiaip mes labiau ruošėmės dar sekančiai savaitėjai nacionaliniai bibliotekų savaitėjai, tačiau ir kultūros savaitės metu bibliotekoje vyksta akcija, būtent nacionalinės premijos laureatų skaitimo, knygų skaitimo akcija, kada gali žmonės atskirai sudėta lentyną būtent nacionalinės premijos laureatų kūrybą ir žmonės gali ją skaityti, domėtis, vėliau aktyviausius savo skaitytojus pakviesime kartu su bibliotekininkais vykti į kelionę. Kalbant apie materialinę bazę kultūros centro, kultūros įstaigų kaimuose, tai ji nėra labai gera, kadangi, kaip visi žinome, trūksta lėšų, trūksta finansų. Ir aišku, kiekvienais metais stengiamės prašyti valdžios, kad kuo daugiau finansuotų tiek bibliotekos, tiek kultūros centro, tiek muziejaus filialus ir pačias bazės. Bet aišku, situacija nėra lengva. Tačiau pažiūrėjus iš kitos pusės, kad mūsų rajone yra daug kūrybingų, talentingų žmonių, daug gerų kolektyvų, vadovų, profesionalių žmonių, toje srityje, tai mes to tikrai labai džiaugiamės. Ir anonsuokite renginius kultūros savaitę. Kągi, mes labai maloniai kviečiame pirmadienį, tai yra balandžio 15 dieną, 18 valandą į Raseinių rajono kultūros centrą pasiklausyti Lietuvos rusų dramos teatro aktoriaus ir muzikanto Telmano Ragimovo atliekamų šiuolaikinių ir klasikinių romansų. Bus, manau, labai gera atmosfera ir, aišku, mes tikimės žiūrovų ir gal truputėlį mėsiu akmenį į valdžios daržą, laukiame ir valdžios atstovų, kurie kartais nenori atvažiuoti ar nesuranda laiko galimybių atvažiuoti ir norime ne tik tai dėmesio iš jų finansinių, tarkim, paspirties, bet aš manau, kad reikėtų daugiau jiems dėmesio skirti ir galbūt pagerbiant kultūros darbuotojus, kaip vyksta kitose rajonuose, tarkim, nominacijos kažkokios, tai geriausi kultūros darbuotojai padarė per tuos metus kažką tai įspūdingo ir įdomaus. Tai vat norėtų su to. Tačiau pats renginys, manau, bus tikrai spūdingas, geras ir kągi, aš galiu tik tai pakviesti žiūrovus ir pasidžiaugti, kad Raseinių rajone kultūra tikrai yra, kultūros dvasia yra stipri, stabili ir mes džiaugiamės, kad turim tokius žmonės ir žiūrovus turim nuostabius. Praėjusį savaitgalį jam žino poilsio kelionę palydėtas žymus mūsų kraštietis, Raseinių krašto garbės pilietis, rašytojas, eseistas Marcelijus Martinaitis.
77 metų sulaukęs garsus poetas kilęs iš Raseinių rajono Paserbenčio kaimo. Nors didžiąją dalį savo kūrybiško gyvenimo kelio mūsų kraštietis praleido gyvendamas sostinėje, tačiau tikrai nebuvo retas svečias gimtinėje. 2010 metais, kai vyko steigiamasis Raseinių krašto ateities sąjūdžio rasai suvažiavimas, poetas tarė sveikinimo žodį, kalbėdamas apie svarbų ir brangų žodį sąjūdis. Dabar jį vėl turime prisiminti jau nepriklausomoje Lietuvoje. Pirmasis sąjūdis buvo prieš, o dabar telkėsi už, kalbėjo poetas. Jis pastebėjo, jog pastaraisiais metais Lietuvoje ypač jaučiamas noras telktis ir kalbama apie tokį visuotinį sąjūdį, kuris buvo anas pirmasis. Tačiau turbūt vargu ar įmanoma atkurti tokį sąjūdį, koks jis buvo. Stebuklas būna tik vieną kartą, atviravo Marcelijus Martinaitis. Bet vis dėlto matau, kad siekiai yra panašūs. Tai moralinis apsivalymas, teisėtumo siekimas, korupcijos stabdymas, pagaliau tautos išsaugojimas, kalbėjo Raseinių krašto garbės pilietis Marcelijus Martinaitis. Jūsų dėmesio siūlome paskutinį Raseinių krašto televizijai duotą anapilinį išėjusio poeto interviu per Maironio parko atidarymo iškilmes. Gerbiamas rašytojau, iš tikrųjų, kaip reikia jaustis, kada jūsų, idėja yra įgavusi jau kūną ir gražų pavidalą? Matot, ne visada, bet būna taip, kad žodis tampa kūnu. Ir štai po metų, pernai rudenį, tokiu maždaug laiku, čia Raseiniuose buvo ištarti žodžiai, kad reikėtų kažką padaryti, pastatyti paminklą. Ir štai po metų paminklas yra. Yra ir jis bus čia, bus Raseiniuose, vis stovės amžinai turbūt. Ir štai Maironis grįžo į Raseinius. Kaip pats vertinate būtent tą Rasų iniciatyvą, vis dėlto esate pats sąjūdžio narys ir bet kokiu atveju kiekviena idėja šiais laikais yra jau reikalingas tas materialus? Matot, kiekviena idėja turi kas nors atsiliepti. Daug idėjų gali pareikšti. Pasiklauso, paploja ir viskas baigėsi. Štai čia idėja nenutrūko, jinai tapo kūnu. Ar jaučiate šventę šiandieną dūšę, buvo mes visi raseiniškiai tūlitai? Be abejo, aš matau, šitiek žmonių susirinko. Galvojau, važiuodamas, kas čia bus, lyja, vėtra Rasenius buvo užpolusi, medžius laužė, bet štai nepalaužė žmonių, paminklų niekas nepalaužė. Manau, kad čia ta vieta bus, istorinė vieta bus. Praėjusį penktadienį tiesioginio eterio laidoje dalyvavo mūsų krašto Seimo nariai. Dėl laiko stokos didžiąją dalį žiūrovų klausimų buvo neatsakyta. Labai dažnai, kai tiesioginio eterio laidose dalyvauja politikai, rajono vadovybė ar seniūnai, pagrindiniai žiūrovų užduodami klausimai būna apie kelių tvarkymą ir jų asfaltavimą. Tačiau toli gražu ne visi mūsų rajone esantys keliai priklauso vien rajono savivaldybei. Už krašto ir rajoninius kelius atsako ir valstybinė įmonė Kauno regiono kelių Raseinių kelių tarnyba. Šiandien šis valstybinės įmonės padalinys prižiūri beveik 510 km kelių, iš kurių 143 ir 68 šimtosios km krašto kelių ir 365 bei 58 šimtosios rajoninės reikšmės kelių. Nebe pirmą kartą į redakciją skambinantys Viduklės seniūnijos gyventojai domisi, kada bus išasfaltuota kelio Šienlaukis Giliai atkarpa. Asfalto danga yra uždėta paskutiniais metais nuo Žemaičių plento, nuo Viduklės iki Gilių gyvenvietės. Yra likę ten porą ar 2,5 kilometrų, kad sujungti su krašto keliu su Raseiniai Kelme asfaltais išvažiavimą į Raseinių pusę. Ta mūsų buvęs ankstesnis meras Ponas Ačas irgi dėjo tokios pirmumo, buvo suteikę šitam keliui. Tas kelias yra suprojektuotas, kiek žinau, dėl asfalto dangos dėjimą, bet dėl lėšų stokos, kiek žinau, šiemet tikrai nebus daromas. Asfaltas geriausio atveju, jeigu ir pajudėtų ant šito kelio, tai 14 metais. Ko gero, nei vienas iš mūsų nenorėtų gyventi šalia žvyrkelio. Tiesioginio eterio laidos metu skambinusi mūsų rajono gyventoja guodėsi. Jau eilę metų prieš rinkimus atvažiuojantis politikieriai vis žada, kad kelias Kupšiai Ilgižiai Ariogala
bus išasfaltuotas artimiausiu metu. Pats kelias, kurį jau nelabai ir žvirkeliu be pavadinsi, pasak skambinusios, apgailėtinos būklės. Raseinių kelių tarnybos viršininkas ne politikas ir kaip pirmoju klausimu, taip ir antruoju, nepažadėjo greito ir gražaus sprendimo. Šito kelio, aišku, iki Paliepių bent buvo senai projektas padarytas, aišku, jis dabar pasenęs, reikės daryti naują, bet buvę ankstesni merai pirmumą nusistatydavo kelio eiliškumo tvarkymo kitus, kaip Raseiniai ar Žvilkas kelias buvo išasfaltuotas, tas pats Viduklė Šienlaukis iki gilių nuo Viduklės buvo asfaltuojamas, o prioritetas tas nusikeldavo tolyn. Ir dabar jisai irgi turi būti per naują projektuojamas, pagal eiliškumą turėtų būti kaip į pirmą vietą ir mums tikrai, kadangi ten yra ir platus kelias, ir sankasa išplatėjusi, ir nėra greideriuojamo sluoksnio, ir akmenis išlindę, o jau eilę metų pažvyravimo darbams ir atstatymui negaunam lėšų, tai ir pagreideriavimas tas duoda labai trumpą naudą, kadangi greideriuojamos sluoksnių nėra, išdulkėjęs ir tie akmenys per akmenys greideris pašokinėja, o naudos būna mažai. Bet tikrai galiu pasakyti, šiais metais nėra numatyta ir nebus jokių asfaltavimo darbų dėl lėšų stokos, geriausio atveju, jeigu bus projektuojamas į 14-15 metus. Kada preliminariai jau galvojate nors truputėlį pagreideriuoti, patvarkyti tuos žvirkelius mūsų rajone esančius? Viskas priklauso nuo dievulio. Kaip dievulis leis, kada pradžiovins, kada išeis pašalas žvirkelių, kada jie pradės nusausėti. O kol eina šlapdriba, lietus, dar ateinantis bus ir pašalas eis, jie bus šlapi ir jie kiekvieną dieną tik blogės, kadangi jų pagreideriuoti, kol šlapi neįmanoma ir jokios naudos neduos, plus dar apsunkins pravažiavimą. Todėl tikėkimės, kad ateis už dienos kitos šiluma, pradžius ir tada stengsimės pagreideriuoti. Nors, kiek aš važinėjau užsukų ir į rajoninius kelius kitų rajonų, tai nėra patys blogiausi mūsų keliai. Ir pravažiuojantis daug kas pasaka, kad pagal turimas lėšas mes dar stengiamės jos prižiūrėti, nu, kiek įmanoma geriau. Bet aišku, visi nori, kad būtų jie lygus, kai asfaltas lėktų 80 ir 100 greičių, o yra leistina maksimum 70 km ir mane kitas įkima piktumas, kai aš važiuoju kelius tikrindamas, važiuoju 70 ir vakar taip pat važiavau, dar išlaikydamas iki 70 to keliu ir lenkia ant 90-100, o paskui skundžiasi, kad blogi keliai. Tai paskui ir avarijos, ir žūsta žmonės, ir visa kita nepasirinka. Galiausiai greitai reikia pasirinkti pagal kelio stovį. 2013 tarmių metai. Tačia proga vakar Raseinių viešojo bibliotekoje vyko renginys, šneka raseiniškai, girdisi prie Dubysos. Siekiant stiprinti tautos vienybę, pilietiškumą, toleranciją, bendrinės kalbos ir tarmių kultūrą, 2013 metai buvo paskelbti tarmių metais. Primto nutarimo iškinamojo dalyje pažymima, kad gyvojo tarmių tradicija Lietuvoje sparčiai nyksta, nes vyrauja neigiama visuomenės nuostata tarmių atžvilgių, o valstybė dar per mažai skiria dėmesio šiai patirčiai pagerinti. Tarmių amžius apie 1000 metų, dėl jos yra svarbus šaltinis tautos ir ypač kalbos istorijai. Šiais metais sukanka 115 metų, kai Antanas Baranauskas parengė pirmąją lietuvių kalbos tarmių klasifikaciją ir 50 metų, kai tas skirstimas buvo patobulintas. Skiriamos dvi tarmės – aukštaičių ir žemaičių, 15 patarmių ir per 100 šnektų.
Mūsų šalyje tarmės yra skirstomas į 4 šnektas – aukštaičių, žemaičių, dzūkų ir suvalkiečių. Nuo Raseinių rajonas priskiriamas šioms tarmėms. Pietų žemaičiai raseiniškiai, vakarų aukštaičiai šiauliškiai ir vakarų aukštaičiai kauniškiai. Šiandieną Dubysos regioninis parkas kartu su vieša biblioteka, rajono švietimo centru bei savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir ugdymo skyriumi suorganizavo renginį Šneka Raseiniškiai girdisi prie Dubysos, į kurį įsijungia ir rajono žmonės, kalbantys tarmiškai, bei jaunimas, tai yra mokyklų mokinių komandos. Renginio metu buvo galima išgirsti visų Lietuvoje esančių tarmių šnekų, eilėraščių, linksmų pasakojimų, dainų. Pilnutėlėje bibliotekos konferencijų salėje buvę žiūrovai taipogi buvo įjungti į darbą. Atliko tam tikras užduotis, iš kurių galėjo spręsti, ar gerai moka kalbėti savo tarme. Nuo renginio pabaigoje vertinimo komisija išrinko pasakotojų pasakotoje, kuria tapo moteris kilusi iš Kretingos, bet jau daug metų gyvenanti Raseiniuose ir save pavadinusiai Magdės vardu. Aš kilusi iš Kretingos rajono Salantų miestelį. Sakykite, tarmių metai tokie. Ar gerai, kad yra tokie metai, kad yra tokie renginiai vykdomi? Taip, labai gerai. Tikrai, aš jau visą laiką žemaitiškai kalbu bamaž ir čia Raseiniuos gyvendama. Tai man labai malonu, kad ir o dzūkai, aukštaičiai, žemaičiai, suvalkiečiai, labai smagu. O kiek jūs metų pati gyvenate čia Raseinių krašte? Čia jau gyvenu kažkas apie 30 metų Raseiniuos. Ir puikiai išmanote tiek kretingiškių tarmę, tiek raseiniškių? Turbūt, bet vis tiek žemaičių nepamirštų. Jūsų nuomonė, ar tarmės šiais laikais šiuo metu nenyksta? Ar nemažėjo jaunų žmonių, kurie galbūt gėdėsi kalbėti tarmiškai, kurie galbūt bendrinė? Tikriausiai, kad nyksta. Man taip atrodo. O kaip tą sustabdyti? Nu, nežinau, pažiūrėjau, žemaičiai ir tokie užkietėjai, žemaičių tarmė gal tiek stipriai ir nenyksta. Nes žemaičiai tai jau visą gyvenimą kalbų žemaitiškai beveik. Nu, o kaip čia sustabdyti, aš nežinau. Reikia va tokiais renginiais ir propaguoti tas tarmes. Nes tikrai, kad žmonės nesigėdytų kalbėti, kad ne vien tik tai o literatūrinė kalba, bet ir savo tarmėm kalbėtų. Gal ir įdomu. Sakykite, na, kokius 3-2, kiek sugalvosite argumentų, kodėl kiekvienas žmogus privalo puikiai mokėti savo tarmę? Argumentai? Nežinau, taip staigiai, nes negaliu nepagalvoti. Nu vis tiek, jeigu kažkur tavo yra šaknis, tai palei tą šaknis tu ir kalbi. Ir tarmė, reiškia, tau ir labai artima. Nuoširdžiai sveikiname Raseinių KKSC Norvelita tinklinio komandą. Lietuvos vyrų pirmos lygos čempionate užėmus pirmąją vietą. Šį savaitgalį Kelmėje vyko Lietuvos 2013 metų vyrų tinklinio pirmos lygos čempionatas, kuriame varžėsi stipriausi tinklininkai iš visos šalies. Galime pasidžiaugti ir didžiuotis tuo, jog pasibaigus čempionatui paaiškėjo, jog būtent raseiniškai pripažinti geriausiais ir gali vadinti save čempionais. Mūsiškai savaitgalį susirungė ir nugalėjo komandas iš Kauno KTU Mintonet rezultatu 3-2, Marijampolės ŽSM statybos ritmas 3-1, bei Kelmė komanda įveikė 3-0. Raseinių KKSC Norvelita komandos treneris džiaugiasi finaliniu etapu, geru komandos žaidimu ir atvykusiais į Kelmės ir galiais, kurie labai aktyviai palaikė mūsiškius. Visų pirma, treneris, sveikinimai, pergalę ir kokiam nuotaikom gyvenate, kokiais įspūdžiais varžybos? Nuotaikom geromis laiką gyvenam. Kaip pačios paskutinės varžybos ir kaip pats čempionatas ėjusi? Pats čempionatas visai buvo ten banguotai, galima sakyti, nes tai buvo tai ne visi dalyvaudo, tai sirgdo, mes ten labai neturim to ilgo suliuko, kaip sakant. O paskutinės varžybas, finalinis etapas, sakyčiau, gan gerai, tik mes galėjom geriau sužaisti su Kauno KTU, ten praktiškai mes turėjom 3-0 laimėti, bet ten buvo trečiam setą jau atsipalaiduota, liktie laimėta, bet taip tinklimi būna ir labai aukšto lygo, reiškia, su komandoms, kad pralaimėjomės būtent tą trečią. Ketvirtą pralaimėjimą, kad teko mums žaisti tiesiog iki 15 jau lemiamą setą. Nu, ten sužaidėm, viskas normaliai, kitos gerai sekė, sakykim, su Marijampolė 3-1 laimėjom. O svarbiausia su Kelme, mes jiems čia buvom pralošę savo mūsų zonai vakarus. Tai ten, sakykim, kad labai gerai sužaidėm, nes buvo vaikinai tiek nusiteikę puikiai ir tik ačiū, sakykim, mūsų sirgalėm iš Raseinių, gan daug privažiavo, jie ten perėkė Kelmiškius net. Labai, labai gerai buvo sužaista ir tiesiog, kad trečias setas ten buvo net 21-11 mūsų naudė, toks ten jau
galiausiai baigėsi 25-16, tai supraskite, kad jau buvo gražus žaidimas, kad kas matė, jeigu tikrai. O pas pasiruošimas, kaip vyko, ar sunkiai sekėsi ruoštis? Pasiruošimas, kaip ir visada, mes kaip treniruojamės, daugiau prie jaunų, jie 4 kartus turi per savaitę treniruotis. Tiek, kad šiemet, kaip ir visada, mes stengiamės, kiek įmanoma daugiau pajungti, kad varžybų turėti, nes tinklininkai labai turi mažai varžybų pajamas, taip jau respublikas mastu. Krepšinis, tai šie tiek žaidžia, tiek, kad jiems turbūt atsibosti, tas krepšinis tik tų varžybėlių yra. Mes tradiciškai dalyvaujam atviram Kelmės rajono čempionate, jau pradėjom galbūt prieš 10 metų, dar aš pats žaisdavau, ten pradžioje labai muždavo mumis ten, nes Kelmė buvo toli pažengus. Kelmė kažkokia 30 metų, kaip tinklinis yra. Tiesa, ten krepšinė nebuvo niekad normalaus, kas sakykim, ten pavieną trenerį kažkokią tai būdavo. Na ir šiemet mes, pagrindė jaunimą čia važiuodavo. Kelmės rajono čempionės tapom. Na, viską pas mumis vyksta čempionatas ir dabar dalyvaujam Kauno miesto. Atviras yra A lygos čempionatas. Ten Kaunas žaidžia 3 lygomis, bet jau aukščiausiai viskas lygoje žaidžiam. Dabar patekė yra į finalinį ketvirtą, va šiandien irgi važiuoja jaunimas ten žaisti, pusfinalį prasidėjo. Tai tiek. Sakykite, pati komanda, ką galėtumėte išskirti iš komandos jūsų stipriausias pusės žaidėjus? Na, stipriausias galbūt, kad visi yra morališkai tvirti labai, dvasiškai tvirti, nes galbūt yra problema ir tų krepšininkų, kad jie perka tų legionierių daug, nes dažnai būna, kad geras legionierius nežaidžia taip, kaip kažkiek blogesnis savas. Čia savų. Jis atiduoda viską, ne tik kas, bet ir dvasia, kaip sakant, visą dušę atiduoda žaisdama. O komandoje galėtumėte išskirti kokį vieną ar du kelis ryškesnius lyderius? Na, prie lyderių turbūt, kai yra Audrius Žagužauskas, kuris eilę metų žaidė aukščiausioje lygoje. Na, kaip Mindaugas Mikalauskas, komandos kapitonas, Mantas Bartkus, irgi aukščiausioje lygoje yra visi žaidė. Na, šiemet mums labai padėjo Arnas Ramšiavičius, kuris Šiauliuose dabar mokos, bet buvo nuostose tokia taisyklė įtraukta, kad reiškia gali žaisti jauni vaikinai, kurie žaidžia aukščiausioje lygoje, nedaugiau kaip 3. Į 94 jaunesnį metų. Tai būtent mes pasijungėm vieną, Kelmėje ten 3 pasijungę turi tokios. O kaip žinia, Ramšiavičius yra pležo tinklinį pasaulį 5. Ir žinomas, tai mums buvo didžiulis ramstis. Na ir mūsų jauni yra, kurie jo amžiaus yra. Ir Sutkevičius, Ignas, sakykime, ir Vitkas Remigijus. Yra jaunima, kurie įsijungia. O dabar treneri, artimiausios gal varžybos, kam dabar ruošiatės pagrindę? Artimiausias mums dabar pabaigti Kauno miesto čempionato, dabar šį mėnesį baigsis. Ir šį mėnesį turime savo čempionato baigti ir paskui prasideda pležo tinklinis. Nes taip kaip krepšinis, nes mes baigiam salį iš karto ant smėlio einam ir daugumą tų pačių žaidėjų. Jau šatobulėjo labai, tai visi jauni vaikai, kad ten ant smėlio viskas yra sudėtingiau. Viskas sunkiau, labai fizinis pasirašymas geras gaunas. Ir irgi dalyvaujam ir vyrų čempionate. Nekalbant apie vaikų, visą įvairios amžiaus čempionatą Lietuvos. Sakykite, treneri, klausimas pabaigai, tinklinis mūsų rajone, ar sulaukia dėmesio iš tikrųjų, ar atvyksta sirgaliai palaikyti, kaip žiūrovai, kaip jūs galvojate? Sirgalis reikia užsitarnauti, reikia įsiugdyti. Ir jau sakyčiau, mes dabar už tai pirmą lygą žaidžiam 3 metai, ir jau vat, šiemet susirinkdavo per 100 žiūrovų, šito jau salės sakyčiau, kad jo nemažai yra. Ir o šiaip tai viskas normaliai, sakyčiau, kad dėmesio netrūksta, mes turim ir šiek tiek rėmėjų turim. Sporto centro visą vadovybę labai už palaiko, kiek įmanom padeda ir rajono valdžia, mes negalim labai skūsti šito dalyko. Tai tiek savaitės įvykio apžvalgoje. Na, o naujausios žinios jūsų dėmesio jau ateinančią savaitę.